ką žmonės dirba. Sveiki visi žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono su aš, Rasa Jusionytė, o čia laida, ką žmonės dirba. Ir šiandien su mumis studijoje yra Gediminas ir Paulius. Labas. Labas. Sveiki. Tai turbūt Gediminas ir Paulius yra daug geriau žinomi kaip Active Views, kas yra socialinės kelionės ir arba socialiniai projektai ir iniciatyvas. Bet mano turbūt pirmas klausimas, kad kas yra socialinės kelionės? Gal socialinės ekspedicijos labiau. Aha. Įdomesnis žodis. Tai papasakau, kad nu tai ką veikia tu šiandieną? Pauliau. Tai asociacija aktyvus jaunimas apskritai, tai labai daug visokių skirtingų projektų organizuojam, iš kurių vieno tipo projektų yra tos socialinės kelionės, ekspedicijos. Tai keliaujam į skirtingas pasaulio šalis, spręsti kažkokių socialinių problemų ten. Tai dabar ką tik grįžom iš Pietų Afrikos ir... Ir ką ten veikiat? Jo, gal įsiterpsiu, kad ne, mes nesprendžiam, bet mes su vietiniais, turim visą laiką vietinius partnerius, kurie nori spręsti kažkokią problemą, o mes tik jau kaip pagalba tiem vietiniam partneriam. Tai jūs tiesiog taip keliaujat po pasaulį ir dabar vat buvo Pietų Afrika, taip? Mhm. Jo, gal irgi nelabai teisinga sakyt, kad keliaujam, labiau susirandam partnerius, kuriem kažko reikia ir mes iš jų kažką galim pasimokyti ir tenka juos aplankyti. Mes esam tokie kaip socialiniai konsultantai. Taip. Socialiniai konsultantai, kurie vyksta ir padeda kitom organizacijoms ir bendruomenėms kitose šalyse. Gerai, bet iliustruokim tai, ką jūs veikiat Pietų Afrikoje. Pavyzdžiui, ne? Pietų Afrikoje atvažiavom pas vietinę organizaciją, kuri dirba pačiam skurdžiausiam Johannesburgo kampelį. Tai Johannesburgas didžiausias miestas Pietų Afrikos ir kalbam apie visišką lušnyną ir jie turi tenai savo organizaciją, kur jaunimui iš to viso lušnyno, iš to skurdo suteikia tokius life skills vadinamosius, taip paprasčiausius įgūdžius, kaip CV pasidaryti, kaip ten rengtis darbo pokalbį, kaip kažkokį atsakomybės jausmą turėti, nu visiškai paprasti dalykai, kurie mum ganėtinai įprasti. Absoliučiai akivaizdus. Ir jie teikia tas paslaugas, bet aišku, kad tu jiem resursų neužtenka. Nes to jaunimo ten labai daug ir jų finansavimas turbūt nepakankamas, nes vis tiek kalbam apie pačią skurdžiausią miesto kampą ir Pietų Afriką, kad ir jinai yra pakankamai įsivyšiusi, bet ten nu, yra tikrai daug problemų. Aha. Tai mes aplankom juos, taip čia kaip tuo pavyzdžiui iliustruosiu, aplankom juos, pasižiūrim, kokios ten problemos, tada kartu susėdom ir žiūrėjom, kaip galim padėti. Ir galų gale priėjom prie tokios minties, kad reikėtų į tą Johannesburgo kampą, į tą lušnyną, sakykime, atvežti žmonių iš kitur tiesiog. Tai tokį pradėti vykdyti bendruomenės turizmą tam. Kaip suprasti iš kitur? Nes apskritai iš esmės ten tam rajone niekada nebūna turistai nesilanko, nes jie bijo ten vykti, nes lušnynai vis tiek galvojame, kad ten yra pavojinga, bet mes ten nuvažiavę pamatėm, kad žmonės yra be galo priimantis mus ir labai laimingi ir jie džiaugiasi kiekvieną minutę su mumis praleista ir dėl to sugalvojom, kad reikėtų daugiau čia turistų atvežti, kas padėtų jiem ne tik gauti papildomų finansų, bet to pačiu ir neformalų ūkdymą gauti iš kiekvieno atvykusio. Jo, gal svarbu paminėti, kad ir mum, ta prasme, buvo žiauriai įdomu į tą lušnyną nueiti ir po to visi, mūsų buvo ganėtinai didelė grupė apie 18 žmonių ir visi susėdė po to kalbėjom, kad nu, tikrai labai tokia patirtis, kur niekur dauguma mūsų nieko panašaus nebuvo padarę ir visi kažko pasėmėm iš to. Tai supratom, kad ne tik mum būtų įdomu, bet ir daugumai kitų žmonių, kurie atvažiuoja į Pietų Afriką, varo į safarius gal. Dažniausiai, kas atvažiuoja į Johannesburgą, iš karto išvažiuoja į safarius. Tai manau, kad mum pasirodė, kad daugumai žmonių būtų ganėtinai įdomu pabūti bent vieną dieną Johannesburgą ir susipažinti su tikru tokiu gyvenimu, kurio daug kas bijo. Aha. O kur dar esat buvę? Tai buvom daug skirtingos. Bet buvom Senegalė, Indijoje, Vietname, Hondūre, tai skirtingose šalyse, kur irgi
panašiamis veiklomis užsiėmėm. Iš tikrųjų, identifikuodavom kažkokią bendruomenę, su kuria pradėdavom dirbti ir bandydavom išsiaiškinti jų problemas ir galvodavom, kaip išspręsti. Jo, bet tokį gal turizmą, sakykim, pirmą kartą sugalvojom pasiūlyti. Čia nėra kažkokia labai nauja idėja. Tam Johannesburgė, sakykim, to nebuvo, bet žinom, kad kažkas panašaus yra vykdoma Kenijoje, Brazilijoje, favelų turizmas. Aišku, čia reikėjo šiek tiek ir pagalvoti apie etiką, nes vis tiek tai yra lušnynai, tai yra žmonės labai skurdus ir atvažiuoja žymiai turtingesni ir gali būti toksai kaip gal zoologijos sodas panašiai, tai mes visą šitą aspektą labai apgalvojom, kad būtų tas etinis elementas toks, kad turą vestų vietinis, iš to turo pasipelnytų, būtų nauda vietiniam ir kad po turo dar būtų kažkokios refleksijos, apsikalbėjimas tų turistų grupiai, ką jie matė, kaip jie jaučiasi ir kuo galėtų patys prisidėti. Geras. Tai. Čia turbūt visiškai negalima visai naudoti tokį pavyzdžią, bet aš mokiausi žurnalų leidybą ir žurnalistiką ir vienas iš mūsų dėstytojų rodė mum neįtikėčiausią pavyzdį apie Šiaurės Korėją, kad buvo grupė dokumentinio filmą, kurie filmavo ir jie norėjo parodyti, kad Šiaurės Korėjoje žmonėms tiesiog gali gyvenimas būti kitoks už jos ribų, o jie niekada to nėra matę ir jie ilgai galvojo, kaip tai padaryti, nes iš tikrųjų būdų yra papasakoti labai daug. Tai jie galiausiai nusprendė į tokius mini kompiuterius, nes ten nėra kompiuterių, labai pigius Kinijoje gamintus, įdėti po kompaktą ir į juodus turgelius, nu kaip mūsų labai labai seniai gariūnai, kad būtų visokias Amerikoje kurtas TV dramas siūsti, visokius serialus, nes tai labai labai kabina, tai kabina ir mūsų, mes jums lygiai tokie patys žmonės, ir per tai rodyti. Žaugo man Santa Barbara. Taip, ir draugų, pavyzdžiui. Tai va, tai įdomu tai, ką jūs darot, bet jūs darot tai ne tik kažkur pasaulyje, bet ir čia Lietuvoje, kas man atrodo irgi yra labai svarbus aspektas. Tai ką jūs čia veikiat? Jo, gal ta patirtis kažkokia, nu, kurią, su kuria dabar dalinomės su užsienio partneriais iš Lietuvos atėjo. Mes Lietuvoje, labai trumpai tariant, tai vykdom visokias veiklas, kurios jaunimui padeda tobulėti. Ar tai gauti kažkokių žinių, ar kažką pamatyti, ar naujų draugų susirasti. Daugumą atveju tai būna jaunimo mainai Europoje, kokioje nors Europos šaly, kur susitinka 30 jaunų žmonių iš įvairių šalių ir kažkokia tema kartu mokosi, irgi daro kažkokį panašų socialinį projektą. Gal ne tokį, kokį mes Pietų Afrikoje darėm, bet irgi kažką bando savo įgyveninti. Ir gali būti labai įvairiomis temomis, nuo ekoverslumo iki moterų įgalinimo ir iki darbo su senukais. Kažkokia bando, čia idealiu atveju, aišku, bando savo iniciatyvą padaryti ar mažą projektuką tuose mainuose, per visą tą jie pasimoko. Tai realiai mes jiems siūlom neformalų ugdymą, tai kad jaunimas, kuris turi mažiau galimybių iš Lietuvos, galėtų išvykti kažkur į užsienį, pasitoblinti savo žinias. Tai bet aš žinau, kad žiniasklaidoje turbūt nuskambėjo vienas iš tokių jūsų žymesnių projektų, kuris buvo darytas su kalėjimais. Taip. Ir toks projektas, taip. Yra o kas ten? Tai mes dirbam su Kauno nepilnamečių kolonija ir padedam pačioj kolonijoje vykdyti įvairias socialinės veiklas tam, kad vaikai išėję iš ten, jie jaustųsi priimti atgal į visuomenę, tai jau pradedam vykdyti veiklas pačiam kalėjime ir kai pačioj kolonijoje ir kai jie išeina, tęsim tas veiklas, kad tie vaikai įsitrauktų į bendruomenės ir nebūtų tose pačiose situacijose, kurios ir lėmė, kad jie padarytų kažkokį nusikaltimą. Tai viskas abstrakčiai skamba labai gerai, bet dažniausiai praktiškai, tai būna tikrai labai sunkiai gyvendinama. Ganėtinai sunku, bet iš tokių, ką paminėt praktiškai, tai pavyzdžiui, organizavom 3 karjeros workshopus, kaip čia pamokas, su garsiais aktoriais ir tiem vaikam kolonijai labai patiko ir jie tikrai užsidegė, prasme, aišku, yra vienas dalykas jiem turėti tą motivaciją tuo metu, bet kitas dalykas ją išlaikyti, sakykime, per ilgesnį laikotarpį. Tai šiuo metu dar kaip ir tokia labai pradžia mūsų
iniciatyvas, kurią aktuoja apie kurią tuoj papasakosiu, bet galvojame apie tokią super bičiulio programą. Aha. Paulius beje, kaip ir jau yra super bičiulis, tai kaip mentorystės programą, kur vienas kažkas, bet kuris žmogus gali susibičiuliauti su vaiku kolonijoje. Kuris tuo metu dar yra kolonijoje. Arba aha. Kuris jau, sakykim, jau labai greitai į laisvę. Mhm. Tai, pavyzdžiui, aš tai susibendravau su vienu jaunuoliu, kuris dar buvo kolonijoje, tai ten pradėjau bendrauti ir kai jis išėjomės, toliau palaikom ryšį ir bandau jį įtraukti į visas asociacijos veiklas ir į kasdienį gyvenimą, kad turėtų kaip ir gerą pavyzdį šalia, kad nenukleistų kažkur tai blogai. Aha, o sunku šiaip, nes sunku, tu matai. Sunku labai, nes aš neturiu kažkokio psichologijos išsilavinimo ir panašiai. Tai, taip. Tai kol kas viskas gerai sekasi, bet aišku, niekada negali žinot, kas gali atsitikti, tai... Nes iš esmės labai gera daryti tokius gerus darbus. Yra tokia Ieva, kuri turi fondą įkūrusi ne apie mane, vaikam, ir jinai pati globoja vaikus. Ir jinai pasakojo, kad kai jai buvo 19 metų, jinai pradėjo labai daug važiuoti vaikų namus. Ir būtent ta pačia problema susidūrė, kad jinai neturi tiek daug psichologinės parengties, kaip su tom problemom susidaroti. Ir kai jai buvo 19, jinai pradėjo eiti į visokius tėvų seminarus, kur seni žmonės, kurie maždaug 30 yra. Ir jai tikrai labai padėjo spręsti tas problemas. Bet aš norėjau paklausti apie tai, ar yra sunku, tai kokia yra realybė žmogaus, kuris išeina iš įkalinimo įstaigos, nepilnamečių įkalinimo įstaigos, pavyzdžiui, eina atgal į mokyklą. Mhm. Tai šiaip jie už gerą elgesį gali jau būdami kolonijoje eiti į mokyklą, į universitetą, tai šituo jie būna pasiruošę, bet aišku, žmonės yra įmesti į gyvenimą, kur viską turi daryti savarankiškai, tai jam nuo maisto gaminimo iki vietos gyvenamosios, kur ieškoti, kur gyventi, nes daug vaikų būna iš vaikų namų ir tas jiems sunkiausia yra tiesiog bendrą gyvenimą įsilieti atgal. Ir darbą, aišku, susirasti yra bepročiškai sunku, nes jeigu tik tai kažkas sužino, kad jie yra iš nepilnamečių kolonijos, tai automatiškai dažniausiai būna priešiškai nusiteikę ir darbą neima. Tai, ir toks ratas užsisuka. Toks ratas užsisuka, jo. O ko tavęs klausia? Kokios tavo patirtis? Tai iš tikrųjų, tai tiesiog jiem trūksta draugų. Tai visiškai kaip griebiau širdies. Su draugų bendravimu ir tiek. Nėra taip, kad prašytų pagalbos susirasti darbą ar kažką panašaus, bet tiesiog trūksta jiem draugų, kurie norėtųsi leisti laiką. O tai šita problema, tai yra ne problema, o programa, jinai jau yra vykdoma, galima tapti super bičiuliu? Jo, kaip ir oficialiai, kada pradžia bus? Tai dabar pasileidom programą gal vidui mūsų asociacijos, taip, kad išbandyti, pasižiūrėti, kaip veikia tai. Bet gali tikrai rašyti mums asociacija Aktyvus jaunimas, kad registruotis, kad jeigu nori tapti tuo super bičiuliu ir kai tik tai bus paliesta programa, tai informuosim. Tai mes šiaip negalim reklamos daryti, bet čia tokia gera iniciatyva, kad kažkaip norisi. O ką, tai jūs toks klausybės ragas esat, ką jūs dar veikiat? Ką dar darom? Tai dar pradėsim veiklą su scenukais Lietuvoje. Su senjorais. Jo, su senjorais, sakykime. Irgi jaunimo veiklas, kurios vyktų kartu ar vietose, kuriuose gyvena senjorai, senukų namuose, senjorų namuose, pavyzdžiui. Mm-hmm. Tai čia toksai naujas dalykas, jį pradėsim nuo kitų metų, bet irgi labai užsidegę, manau, kad bus labai įdomu. Aha. Ir naudinga. Aš esu skaičius tokį faktą, kad tarptų visų dažniausių ligų, nuo ko mirštama sename amžiuje, kaip širdies ligos, pavyzdžiui, penketuke yra ir vienatvė. Jo, manau, numeris vienas gal net būtų šitas neįrodyta niekur, bet mano nuomonė. Nes aš pats tai tikrai blogai jaučiuosi, kai būnu vienas ar jaučiuosi vienišas, tai manau, kad čia gal net blogiau negu kiti ten tie top 5-4 veiksniai. Tuo pačiu, kad senjorai visada turi labai daug istorijų papasakoti ir jaunimui, tai yra labai labai svarbu ir labai
naudinga pasisemti tos išminties iš seniorų. Jau esam darę, iš tikrųjų, praeitais metais prie Kauno pilies tokį renginį Šok su močiute, tai aha. Buvo irgi, buvo jaunimo mainai Kaune, kur buvo atvažiavę seniečiai ir tų jaunimo mainų metu mes pasikvietėm seniorus iš, pamiršau organizaciją, bet atėjo apie virš 10 seniorų ir kartu su to jaunimu iš įvairių Europos šalių šoko, nu, tokius paprastus, tradicinius šokius. Mhm. Tai toks buvo renginys ir, nu, tikrai labai patiko tiek mum, tiek senioram, tiek tiem atvažiavusiam užsieniečiam. Tai dar darom tokias panašias veiklas, kurios nėra nuobodžios gal. Tai tu kalbi ir aš kaip tu galvoju, kad seni žmonės, žiūrėjau, dažnai yra nurašomi. Tai kad kas močiutėm patinka gaminti, valgyti, mėgsti, nu ir ten sodinti ką nors. O aš tikrai gal noriu, kad, pavyzdžiui, tango vakarais pašokti. Tai tai, kad tau nu, yra... bent jau pažiūrėti, tai tikrai, aha, ta prasme, tai šitą mes kaip ir pamatę tokią gal situaciją, kad trūksta truputėlį veiklų ar iniciatyvų, kur kažką aktyvesnio pasiūlytų senioram. Ir jaunimui, aišku, pabūti kartu, paklausti... Taip, kodėl čia turėtų būti atskirta viskas. Paklausti kokį ten geriausią patarimo, gal, nežinau. O atsiklausykit, kim dažnai jūsų draugai, ar šiaip žmonės, kurie išgirsta, ką jūs veikiat, klausia, o tai kaip jūs viskas spėjat? Tai aišku, mes turim... Dažnai klausia, iš tikrųjų. Bet mes turim labai didelę komandą ir... Kuri viską ir daro, tai mes tikrai nedviesi darom. Yra daug savanorių, yra daug darbuotojų, kurie vykdo šitus projektus. Mm-hmm. Iš tikrųjų, kadangi mes esame asociacija, tai mes kviečiam visus tiesiog siūlyti idėjas ir būti kaip terpė, kuri platforma, per kurią galėtų jaunimas įgyvendinti savo idėjas. Tai gali būti bet kas nuo meno iki verslumo. Tai, ar sporto. Ačiū visai komandai. O tai gerai, tai čia tai jūs turit komandą, bet jūs viską dviesi ir pradėjot. Jūs nesat įdarbinti kažkur. Tai nėra kažkaip vyriausybinė organizacija. Jūs tiesiog patys kažkada sugalvojat, kad vat, jūs taip gyvensit. Jo, tai mes gal pradėjom senokai 2014 metais ir pradėjom dėl to, kad mum šiek tiek atsibodo privačiam sektoriui, nes turim dar ir įmonę gyvuojančią. Taip labai jokinga, Kaune, ne, ką jūs darot? Medicininių turizmų užsiemam, tai pardavinėjom užsieniečiam medicininės paslaugos įvairias. Ir šiek tiek atsibodo dirbti vien su tuo, tai yra dirbti vien pelnui, sakykim. Ir jūs pradėjot, kai jūs buvot studentai, aš taip įsivaizduoju. Ką tik po universitetą? Jo, ką tik po universitetą pradėjom, tai buvo, kai rašėm mano ir jo bakalaurus, tai buvo kaip ir verslo planas mūsų tuo metu dar ateinančiam verslui. Jo. Ir tas verslas prasidėjo ganėtinai sėkmingai ir, sakau, vienu metu susėdom, kad pagalvojom, kad nesinorėtų gal visą save atiduoti vien kažkiam pelno siekiančiam verslui, kažką įdomaus ir kažką su jaunimu. Su... Tada dar galvojom, kad tik su jaunimu dirbsim, bet po to šiek tiek įsiplėtė tas veiklas. Šokas tai senjoris. Tai pradžiui tiesiog jaunimo mainus pradėjom organizuoti Lietuvą ir pamatėm, kad labai smagu daryti kažkam gerą. Tuo pačiu, kai... Ir patiems buvo smagu linksmė. Tai nėra vien kažkokie altruistiniai... Yra kažkiek ir savo naudiškumo, nes patiems tikrai smagu ir linksma ir nu, tikrai gerai praleidžiam laiką. Aha, bet čia toks mūsų kartos yra labai stipriai nepaaiškinamas bruožas, ką mums tos prasmės darbe reikia. Nes vis duojat, pažiūrėjau, tėvams šitą paaiškinti, turim verslą, uždirbam, viskas mums yra gerai, bet kažkaip mes čia sugalvojom, kad vat, iniciatyvų reikia. Jo, tėvai nelabai suprato gal ir iš pradžio gal net nelabai palaikė. Aha, o kaip atrodo nepalaikymas? Bet dabar palaiko, ar ačiū už tai. Nes iš tikrųjų, kai kažką pradeda laidos, labai daug žmonių klauso, kurie turi idėjai, iniciatyvai, ir tu naini, toks visas degančiam akim, manai pasakot savo tėvam ir jie... Jo, gal iš karto atsiprašysiu mamos, bet geriau neklausyti savo tėvų tokiu atveju. Nu, suprantama, kad, sakykime, mūsų tėvų karta užaugo kitu metu, kai gal kažkokio iniciatyvumo buvo geriau nerodyt. Tai jie gal mus bando ir pristabdyti kartais. Pasaugoti. Tiesiog dėl tokio, nežinau, lietuviai turbūt mėgsta saugumo jausmą kažkokį. Ir aišku, kiekvienas naujas verslas ar iniciatyva su kažkokia rizika ateina. Bet aš tą riziką kaip tik norėčiau pareklamuoti, nes jinai tikrai
nuo jos tikrai Cipra, blogo nebūna. Ir apskritai labai, labai didelė dalis jaunimo ir mūsų draugų tarpė iš tikrųjų labai daug kas turi idėjų, bet tiesiog bijo jas įgyvendinti. Galbūt dėl to, kad tėvai nepalaiko. Bet iš kur šiaip ta baimė ateina? Gal bijo suklysti, iš tikrųjų, visai nėra ko. Tai aišku, nereikia pradėti nuo ligonių statymo, pavyzdžiui, ar kažko, kur ten reikia labai daug kapitalo, bet nuo paprastų idėjų, kur galbūt reikia tiesiog savo laiko, tai visada, man atrodo, yra protinga pradėti ir jeigu suklysit ir nepasiseks, tai nieko tokio. Mes irgi turėjom. Tu dar pasimokysi iš to. Mes irgi turėjom. Esam sudegęs. So. Kas ten buvo? Palaukit, mums reikia išeiti į pertrauką. Jūs pagalvokit, kur degėt ir kaip ten buvo. Tai aš jau atsiminu. Čia yra Gediminas ir Paulius iš Aktyvaus jaunimo laida, ką žmonės dirba, o mes grįšim po akimirkos. Ką žmonės dirba? Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia laida, ką žmonės dirba, per mikrofoną su aš, Rasa Jusionytė, o Paulius ir Gediminas iš Aktyvaus jaunimo, kurie socialinių kelionių pagrindų maišo pasaulį ir daro šiaip daug visokių labai įdomių projektų Lietuvoje. Kaip tik prieš pertrauką norėjau pasakot, kokių yra nesėkmių išgyvenę, bet aš jiem neleidau, tai dabar jau galima. Sakai, atsimeni, kad vienai kažką. Jo, bet aš norėjau gal apie nesėkmę Lietuvoje, nes kalbėjom apie verslo pradėjimą. Aha. Tai dar labai senai mes pradėjom tą medicininį turizmą ir dar prie to galvojom kažką daryti ir atsisintėm iš Kinijos labai daug tokie onesies būdavo, tai yra gyvūno kostiumai festivaliam. Taip. Tai dar jie pas mane dabar visi guli iš tikrųjų. O kiek jų maždaug ten guli? Dabar dar guli kokie 10. Tai kažkiek pavyko parduoti, aišku, bet pamatėm, kad tai yra ne mūsų sritis. Ir labai iš tikrųjų džiaugiuosi, kad pamatėm, kas mums nepritinka. Tada dar buvom keulę į rūkęs organizavę pabėgėlių maistą, tokį kaip food trucką. Mm-hmm. Tai buvo Basiras iš Afganistano, čia toks gal labiausiai žinomas Lietuvos pabėgėlis. Aha. Ir jisai darė afganistanietišką plovą, bet tenais irgi šiek tiek sudėkėm, nes irgi ne mūsų sritis, galbūt visiškai maisto, nežinau, gal čia aptarnavimas, maisto gamyba. Čia visiškai yra restoranų verslas yra beprotas sunkus. Jo, ta prasme, supratom, kad restoranų verslas yra beprotas sunkus, bet aišku, kažkurie žmonės tą puikiai daro. Tai gerai yra ir suprasti. Mhm. Kas nepritinka, ko nedaryt. Žinoma, geriau per daug nesuinvestuoti iš pradžio, yra tikrai daug būdų pasitikrinti, kas geriau sekasi, kas blogiau. Tai mes per daug ir nesudegėm šituose atvejuose. Bet o kas skaudžiausia yra prarasti pinigai? Ne, gal visiškai skaudžiai to sakau, kad priėmėm kaip tokią gerą pamoką, nes po visų šitų sudėgimų tiesiog jaučiu, ateidavom, pasijuokdavom ir sakydavom, kad okei, turim. Nieko iš viso skaudaus. Jo, nieko skaudaus, kad kažkiek laiko tam skiriam, bet vis tiek. Jo, šiaip tai gera pamoka. Jo, tai gal visiškai neskaudu dėl kažkokio sudegusio laiko, nes viskas buvo, nu, per tą laiką dar daug išmokom, ta prasme. Mm-hmm. Dabar jau žinotume, ko ten reikia organizuojant food trucką. Tai, o jūs šiaip esat darboholikai, ar ne? Šiaip anksčiau buvom labai darboholikai ir pradžioj, kai tik pradėjom, tai niekada nesugebėdavom atskirti savo laisvalaikio nuo darbo ir dirbdavom visada ir visur, bet po to išmokom iš tikrųjų atskirti darbą nuo laisvalaikio ir kai dirbam, tai dirbam, kai ilsios, tai ilsios ir šito. Aš tai dar darboholikas. Pasimokyti iš Pauliaus, ta prasme, tikrai yra čia toks dalykas, kurio reikėtų mokytis. Mm-hmm. Nes atskirimas darbo ar laisvalaikio, tai tikrai padeda darbui galų gale. Čia dar toks vienas iš mūsų kartos bruožų yra, kad dirbti ir žiauriai dirbti, tai yra labai cool. Jau kuo labiau dirbi, tai labai geriau tau viskas sekasi. O iš tikrųjų, tai kas ateina su tuo darboholizmu? Ir labai blogai, kai žmonės į tą rutiną tokį įsivažiuoja savo darbų ir dirba, nesustoja. O mes mokomės sustoti iš tikrųjų, pasidaryti tokį retrytą, kažkur tai išvažiuoti į gamtą, iš šalies į viską pažiūrėti ir iš naujo kaip tai darbus vėliau. Tai, savo ar su komanda, ta prasme, tai net
ir komandos narius skatinam, ta prasme, padėti vieną dieną visus darbus į šalį ir pasižiūrėti atgal ir į priekį. O kaip jums sekasi dirbti, kai jūs keliaujate? Nes aš kaip suprantu, atsiprašau, gal keliauti, kad mes matau, tikrai ne tas žodis, kad jūs išvažiavę kur nors. Kai mūsų nebūna Lietuvoje. Taip. Sekasi sunkiau dirbti. Nes nepramoginės tas kelionės, bet jūs tiek daug būnat iškeliavę, kad vis tiek tos darbus reikia nudirbti. Tiesiog tuo metu labai daug darbo atiduodam tai šaliai ir vietiniai bendruomenei. Jo, tai dėl to nukenčia, aišku, ir tą suprantam, dėl to jau galvojam patys stabdyti, bet kviečiam visus kitus iš tikrųjų, nes ketinam pradėti visiškai atviras atrankas ir ne tik į artimus projektus, bet ir į projektus tolimose šalyse. Tai jeigu kas nors irgi norėtų keliauti į, tarkim, Senegalą ar Indiją ar Afriką, tai per jūsų programą galima važiuoti savanoriauti. Taip. Tai žinoma, taip. Ypač jeigu žmogus turi mažiau galimybių arba jeigu žmogus žino, kaip galėtų prisidėti prie tos vietinės bendruomenės įgalinimo. Tai čia nėra tiem turtingiam vaikam, kurie šiaip ar taip visur važinėja, čia yra žmonėm, kurie galbūt mažiau galimybių turi kažkur išvažiuoti. Tai dabar bandome tą daryti. Jo, ir tiem, sakykim, tai nes reikia ir žmonių, kurie, sakykim, turi kažkokių labai kietų sugebėjimų ir gali padėti daugiau vietinėm organizacijom, bet aišku, mintis yra ir kad per šitas keliones žmonėm, kuriem galbūt sunkiau sekasi ar kažkokio reikia pradžios, kažkokio spyrio, sakykim, tai ta kelionė tikrai puikus dalykas. Ypač Europoje, pavyzdžiui, tai dabar siunčiame visada žmonės, kurie turi mažiau galimybių, nes neišsiuntėm pabėgėlius iš Sirijos į Maltą, į Ispaniją, tai jiem buvo pirmosios kelionės iš Lietuvos kažkur tai į kitas Europos šalis. Tai kur tu visiškai oriai, kaip žmogus keliauja. Jo, labai patiko ir dėl to norisi dar labiau siūsti tokius žmonės, kurie tos kelionės padaro daug didesnį įspūdį ir daug daugiau naudos. Tai bet man taip jūsų klausantis kyla klausimas, bet jūs taigi ne milijonierių vaikai, kaip jūs taip siunčiat visus? Tai visos šitos kelionės iš tikrųjų yra finansuojamos. Erasmus Plus programos, tai yra labiau žinoma kaip studentų mainų programa, bet ta pati programa dar ir finansuoja jaunimo mainus. Tai ir tos jaunimo mainų tikslas yra toks, kad arba pasimokyti, arba kažkam padėti ir tiesiog ta, manau, kad yra tikrai geras tikslas, nes matom, kaip tai padeda. Tai jūs kažkurio metu turėjot atsisėsti studentai, jau pradėjo savo verslą ir kažkaip išmokti parašyti pirmą Europos Sąjungos projektą. Aha, iš tikrųjų, tai patys pirmi nuvažiavom, kažkas pasiūlė važiuoti į Turkiją ir galvojom, nemokamai keliauti į Turkiją. Ką? Kaip įmanoma, tai tiesiog nuvažiavom, pamatėm, kaip ten projektai yra daromi, buvo daromi blogai tie projektai labai, bet mums vis tiek patiko, nes susirinko iš visos Europos jaunimas, buvo smagu, pamatėm Turkiją, bet iš pačios programos pusės tai nebuvo kažkas labai įspūdingo ir galvojom, kad galim tikrai geriau pabandyti suorganizuoti Lietuvą ir po truputį pradėjom gilintis ir nes iš tikrųjų yra labai daug Europos Sąjungos projektų, kur tu žiūri ir tu galvoji, nu čia yra tiesiog plaunami pinigai. Nu gal ne plaunami pinigai, čia labai stipru pasakyti, bet yra tiesa. Tokių čia pirštis nepadysim, bet tikrai yra tokių, kur nesupranti, kodėl tas daroma, tai mūsų buvo tikslas nuo pat pradžio daryti geriau tiesiog. Aha. Daryti teisingiau, tinkamai, geriau tokį tikslą turėjom ir pradėjom, mokėmės po truputį, dabar dar ir mokom kitus iš tikrųjų. Tai galbūt labai padėjo tas, kad mes jau turėjom savo verslą, tai tą verslo patirtį irgi panaudojom. O kas labiausiai padėjo iš tą verslo turėjimą? Man atrodo, kad reklama, gal tokios reklamos žinios, socialinės medijos žinios, tai labai. Tai komunikacija vienas svarbiausių dalykų, tai, jo, jinai pas mumis gal neblizga ta komunikacija, bet yra turbūt geresnė negu daugelio organizacijų, kurios daro panašius dalykus. Tai ir gal šitas atėjo iš verslo. Nes svarbu ir garsiai kalbėti apie tai, ką gerai darai, nebijoti, nesislėpti kažkur, nes tikrai kartais nebijoti būti geriausiu, gal taip. Tai tokia, gal mes atėjom su iš verslo gal kažkokia ambicija, taip ne tik sugebėjimais, bet ir mentalitetu kažkokiu, kurį atnešėm į
į jaunimo organizaciją. Ir apskritai gal komandos formavimas, valdymas, nes irgi versle visada stengiasi pildyti savo komandą ir daug nevyriausybinių organizacijų jos užstringa kažkur tai, nes neužtenka žmonių. Kai mes supratom, kad mes vieni tai tikrai nieko negalim padaryti ir visada reikia ieškoti, kaip plėsti komandą, kaip padėti kitiems subulėti, kad jie galėtų padėti mums, tai tas tada pradėjo sektis, kai iš tikrųjų pradėjom pasitikėti savo komandą. Tai ką tenai supratot? Nes visada atrodo, kad nauji žmonės atėjo, tai aišku, biudžetas sumažėjo ir kad reikės daugiau dėmesio skirti jų apmokymą ir panašiai, bet viskas labai greitai atsiperka ir jie iš karto atneša. Tiesiog nebijoti aukti, prijungti žmonių. Taip, man labai patiko, kaip Nidas Kiubirus, kuris pradėjo Kofiną, sakė, kad aš netikiu visais žmonėm, kurie sako, kad aš esu one man band, nu tiesiog vat, pats vienas viską galiu, čia yra šarlatamai. Taip. Atsiprašom jūsų tokių, kurie priklausosi. Tai mes to irgi tikrai nesakom, nes viskas tik dėl komandos ir tik dėl to suvokimo turbūt, kad su komanda gali daugiau padaryti. Aha. Ir labai dažnai žmonės turi tokią problemą, tai ir mes patys turėjom, kai tik pradėjom dirbti, kad atrodo, kad pats gali padaryti geriau negu kažkas kitas ir stengiasi viską priepti pats, bet galiausiai nieko nesuspėjo. Jo, man dar dabar taip kartais atrodo, bet ačiū Dievui turiu kolegą savo, iš kurio galiu pasimokyti, kaip deleguoti, kaip atiduoti, kaip pasitikėti. Tai turbūt kartais naudinga ir turėti partnerį kažkokį, pradedant verslus ar organizacijas ar iniciatyvas. Tai... Taip ir nebijoti, deleguoti ir perleisti. Tai laida jau visiškai ateina į pabaigą, bet... O dar galim kalbėti ir kalbėti. Galim, taip, bet visa šiaip esmė, kad mes su jumis penktadienį iškeliaujam į Argentiną. Tai šita... Wow! Laida išeis, mes įsirašom į priekį iš studijos ir jau kam yra įdomu, kaip iš tikro atrodo visos tos kelionės, nes šitie du vyrai yra be galo kuklus ir nelabai daug pasipasakoja. Mes pabandysim kuo daugiau komunikuoti ir parodyti, kaip atrodo, ką žmonės dirba Argentinoje ir kaip atrodo tos jų dienos, tad sekit ir mane Instagramoje ir ką žmonės dirba ir tikrai daug visko ten jums papasakosim. Ir asociacija. Aktyvus jaunimas. Tai visus plaginus padarėm. Tai ačiū jum, kad atėjot, Pauliau Gediminai. Ačiū jum visiems labai labai, kad klausot. Nuostabiausiai jums savaitės, vat kaip visada norisi palinkėti. Taip pat kaip visą laiką norisi pasakyti, kad mes labai gražiai šiandien atrodom. Ir mus galima ir pažiūrėti Žinių radijos svetainėje. Ir tuo pačiu visos laidos yra išsaugomas archyve. Tad jeigu bėgiojate ir tais, plaunate indus vakarais, visą laiką jų galite klausytis. Tad dar kartelį geros jums savaitės, laida išina kiekvieną pirmąjį 16 valandų 5 minutės, čia buvo Rasa Jusionytė, ką žmonės dirba ir iki. Ačiū. Ką žmonės dirba?